Taigi, sveiki visi. Ir jūsų labai, labai ilgtas lauktas. That you had ilgai lauktas challenges, kurio labai ilgai laukėt. Padarysiu tą jūsų etikalono challenge. Nežinau, kaip čia bus, bet bandom. Pabandysiu pirmą tiesiog įsipurkšti burną, nežinau, kas bus, tai gal tiesiog pabandykim. Okay. Učkulai, blema, kiek tu to dekolono gali gerti? Yeah, boy. Okay. Bet skonis tai tikrai nėra kažką. Tai pasiėmiau pieno, dėl viso ko, aš nežinau, ar jis įnumčia ar ne, bet pamėginsim. Ir jo, pradedam purkšt, pabyškį spėjau, ką čia. Tik pavaščiau. Piežių šūdo skonį, vėmalų spalvą ir brandžios vasaros aromatą. Okay. Jis dar purškiam. Nenoriu per daug prisipurkšti, nes po to gali baigtis ir blaguoju, tai pamėginsiu per daug neprisipurkšti. Net pirštai paspausti, išsidarau į purškinę čia. Gerai, vienu žodžiu, kaip baigiam, nėra jisai pilnai pripildytas, bet jisai yra gal pusė pripildytas po 15 minučių ir jo. Aš bijau, šito tai aš bijau, netgi pats. Okay. Gerai, dabar aš čia tik biškį paragavau. Dabar bandysim pilną, nes pradžiai reikia tą, ką tik padariau, nuvalyt. Ir ką, bandom. O smarbė, o viešpatė. Aš paperdžiau. Eik tu nachui, neskaniai. Eik tu nachui, purtė. Jūs neprimetat, kaip purto. Eik tu nachui, purtų. Repete. Iš karto energingas, karočia. Iš karto energingas, fuck, tas konis toks ne, man nepatinka. Bėga, nuo lūpų. Pizda. Kūro, neskaniai. Neskaniai. Bet turiu pasakyti, kad tikrai biškį galvą apsuko. Tikrai galvą biškį apsuko. Are you sure about that? Net pieno nebėjo normaliai gerti. Jis palieka kažkur čia taip. Gerai, nusimušę lygir. Lygir, skonis ir nusimušę. Lygir. Nu, dar impiskim antikaloną. Vėl tu geri, kiek tu gerti gali, vačkulai? Gi prisigersi, nusigersi, ubagas bus. Impiskim saldainį. Ne taip. Paperdžiau. Manau, tikrai viskas bus okei. Okay. Nemanau, kad čia kažkas blogo jauriai. Žinokit, nepatarčiau daryti šitą namie. Tikrai nepatarčiau. Gerai, pisio dekolono laukė. Nes ir skonis žiauriai fui. Ta prasme, jis grinai toks šlykščių skonis. Bet jeigu neturit, jeigu norit impist, neturit ko,
Nepanikim, bet tik svarbiausia per daug negerkime, iš tikrųjų aš nežinau ar gali būti blogai ar ne. Tai aš jeigu jis per daug, jeigu jis jo tiesiog daug gers, tai aš nekaltas, jeigu jums širdis sustos ar kas, dar šiaip kažkas bus. Aš dėl to nekaltas. Tai jo, vienu žodžiu, iš tikrųjų, baisus challenge'as, tikrai, prasme, aš va nesitikėjau, kad išgersiu, bet išgėriau, nu ta prasme, aš nežinau, kaip čia parodysiu, bet jo, visai tuščias, so, ir nepamiršk, tau kitam, pasimatysim kitame viduose.